Nu, zdarau visiems. Vėl susitikom. Šitas ilgesnis vlogas, karočiui. Šitas biškai ilgesnis vlogas bus. Nesenai nekėliau. Persikaupė informacijos. Tai galim pabazarinti. Geras oras, nebėra ledo. Nebesninga, nebeslidu. Tai galima pasivaikščiot. Galima, karočiui, pabazarint. Tai va, nuo ko pradėsim. Pavyzdžiui, jeigu esi naujas šitam kanale ir ten esi matęs tik kelis video, tai iš vis apie ką čia kalba eina šitam vlogi. Kalba eina apie savęs ugdymą. Apie savęs pažinimą, pasaulio pažinimą, apie pozityvumą čia jau toliau einant. Ne tą, kai žinai, karočiui, tipo, kad viskas zaibys, bet nu, tipo, tokį, kurį gali panaudoti, kaip sakoma, nežinau. Ne paviršutiniškas šitas pozityvumas, kad tai, tipo, viskas zaibys, bet struktūrinis, karočiui. Produktyvumas, tada toliau, žinai, jau gal sakiau. Tai va, karočiui. Ir ką mes anksčiau bazarindom, tokį summary galiu pasakyti. Pirmi vlogai prasidėjo tuo, kad kalbėjom apie pozityvumą, tarkim, kalbėjom apie produktyvumą, labiau apie skilą, čia kaip Facebook'e dar būdavo videkai, nes YouTube'e tai nauja hebra, Facebook'e kitokia buvo, gal čia kas dar ir iš Facebook'o žiūri, bet karočia, tai va, bairis tai visas, karočia, buvo, sakau, kad reikia turėti įgūdį, kad reikia būti pozityviu, pavyzdžiui, jeigu nieko nedarai, tai nueit bent jau į kačialką išmokti kilnot svarmenis, nes kilnot svarmenis irgi yra įgūdis ir išmoksi kilnot svarmenis, tai žinosi, kaip išmokti skillą, ko reikalauja, skill buildingas ir panašiai, o po to mes ten kalbėjom apie kitokius dalykus, jau čia YouTube'ai piškai rimtesni tipo dalykai, bet karočia, ką norėjau pasakyti, užmiršau. Tai ilgesnį darau, karočiui, tai šiandien pabazarinsim, nachu. Šiandien pabazarinsim, karočiui. Tai va. Tokį summary daviau, karočiui, ką mes anksčiau mokinomės. Nemokinomės, tu ką bazarinom anksčiau, karočiui. Dabar perėjom prie tokių, bet tai pačiai, žinai. Ta pati yra tema, tokia, karočiui, skill buildingas, pozityvumas, produktyvumas, savęs pažinimas, dvasiniai dalykai. Motyvacija, karočiui. Apie motyvaciją kalbėdavom. Tai čia, karočiui, nežinau. Nu, toks priminimas čia jau. 4 minutės bazarino apie tą. Gal kam jau ir nebeįdomu žiūrėti, bet poha, kas visą žiūri, tam respektas, karočiui. Nes visą žiūrėsi, karočiui, tai informacijos daug prisigaudysi, minčių daug prisigaudysi. Patobulinsi savo varikliuką, karočiui. Savo schemą patobulinsi ir vis šis tas sekmadienis, kaip sakoma, užskaitytas, nes sekmadienį Dievas ilsėjosi, tai tu sekmadienį nesilsėk, nes kas tu tipo Dievas, karočia, tu sekmadienį, karočia, nesilsėk,
Šventa diena, taip, paskutinė savaitės diena jo, ten labai rimtų darbų ne, bet, kaip sakoma, savaitės roundupą, tai galima pasidaryti, mėnesio roundupą, metų roundupą pasidaryti, analizę tokią, sekmadieniais. Tai šitas videkas bus pavadintas Sunday Special, karočiu. Nu tai va, sakau, kadangi nesam mes dievai, tai sekmadienį dirbam, nesilsim. Kaip bebūtų gaila. Tai va, gerai kimbam tada prie rimtesnių dalykų, čia toks 5 minučių atidarymas, kimbam prie rimtesnių kalbų. Prie rimtesnių reikalų. Galim pradėti nuo to, kad vis dėl to, kaip ir sakiau, 100 kartų jau minėjęs esu. Ir 100 kartų esu minėjęs, bet šitas faktas, jisai vis tiek toliau išlieka labai svarbus ir apie jį reikia pabazarinti. Tai yra tas, kad reikia turėti įgūdį kokį nors. Turėti kokią nors veiklą, hobį ar kažką, kuris praturtintų tavo gyvenimą tai svarbiais dalykais. Produktyvumu, pozityvumu, kantrybė. Nes kantrybės reikia daug. Nors ir šiais laikais viskas vyksta labai greitai, bet iš tiesų, tai nieks net nepakitė nuo senų laikų. Tam, kad kažką gero padarytum, tam, kad kažką gero sukurtum, reikia daug laiko. Ir tas išlieka tiesa per amžius. O ne, žinai, šiais laikais gal ir galima greičiau kažką sugalvoti. Bet kuo ilgiau truks tas reikalas, tuo jis bus rimtesnis. Jeigu kuo daugiau laiko reikalauja tas reikalas, ne savaitės, ne mėnesio, o tarkim metų, jeigu reikalauja tas reikalas, pavyzdžiui, hobis koks, ar skilas, iš kurio galėtum uždirbti pinigų. Nesakau, kad pinigai čia pagrindinis tikslas. Gali būti ir kiti tikslai, pavyzdžiui, meniška vizija. Meninė vizija, nemeniška. Meninė vizija. Ar dar kiti sportiniai pasiekimai. Kažkas vis tiek, kur nu, turi įdėti laiko, pastangų, norą, pozityvumo, kantrybės reik turėti. Reik pamąstyti, pagalvoti. Čia va dar, karočio, prisimenant senus vlogus. Tai ką norėjau pasakyti, pavyzdžiui, tai anksčiau sakydavau, nereikia rūkyti nei žolės, nei kitų narkotikų, nes tas yra šūdas, jis stabdo tavo augimą. Aišku, nesakau, kad tai yra labai blogai. Blogiau yra nusikaltimai, jūs sakė, ten kriminalai ir panašiau. Bet tu vis tiek jau ir vartodamas narkotikus Lietuvoj su barygom ten bendrauji ir panašiai, na, jau įsisukiai tokį mini kriminalą, karočiu. Sau leidi laužyti įstatymą šalies, kas nėra iš tikrųjų gerai. Jeigu tu gyventum, kur, pavyzdžiui, legalu yra, ten švarę normalią žolę nusipirkti, ne barygom babkės dalinti, karočiu. Tai gal tada pohui, ten Amsterdame ar Amerikoje, karočiu. Tai dar gali ten papūstą dūmą. Bet aišku, Dūmas, karočiui, yra dūmas, čia apie dūmą net neverta bazarinti. Apie dūmą daug kas bazarina ir sako, kad zajebys. Aš tai nematau tame nieko gero. Gal atsipalaiduoti kažką tokio, bet visą laiką būti apsvaigusiam, ar ten kiekvieną dieną būti apsvaigusiam,
Nežinau, nebent esi koks reperis, sako. Tai tada gali ten repuoti studiją, apsipūtis, karočia. Bet manau, čia nežiūri reperiai. O jeigu, tarkim, norėtum būti reperis, tai gerai pagalvok, ar tau to reikia, nes... Nes čia tik tais atrodo taip, kad repuoti ir zaibys. Žmonės meluoja, žmonės apgaudinėja. Žmonės tau nepasakys, kaip yra iš tikrųjų. Žmonės dažniausiai tau pameluos ne dėl to, kad tau nori pakenkti, o dėl to, kad nori savo pasidėti kabutėse, bet meluojant tu savo nepadėsi, karočiu. Meluojant tu savo nepadėsi. Tai va, karočiu, čia taip. Tai kas liečia tą įgūdį? Ką čia galima nuveikti? Galim pabrainstorminti idėjų. Nu va, aš asmeniškai tai programuoju, karočiu. Jau tokį gan nemažą tarpą laiko mokausi programuoti, dar niekur nedirbu, bet mokslai užima daug laiko, tai bet jau greit ir dirbsi, nebedaug ir liko iki to darbo, žinai, išsvajotojo, pirmojo, tipo, žinai, developer darbo. Aišku, reiks pasipysti, nesakau, kad lengva. Nes šiaip programavimas tikrai nėra lengvas dalykas. Ne visiems, karočiu. Bet nu, va, tarkim, programavimas, ką dar galima. Daugiau ir nežinau, na. Daugiau tenais labiau visi tokie dalykai. Nu, nebent koks, nežinau, marketingas. Ar matematika, fizika, karočiu. Bet irgi tai darbo negarantuoja, kad tu ten 4 metus sėdėsi univerė ar kolegijoje 3. Tai čia dar nieko nereiškia. Nes daug svarbiau yra kažką mokėti, o ne diplomas. Dėl to diplomo daug kas sėdi. Ne tu vienas toksai protingas, karočiu. O jeigu, pavyzdžiui, nesėdi dėl diplomo, kažką saki savo, ar dirbi kokį nuo 9 iki 5, kokį paprastą darbą, ten išvežioji maistą, karočiu, grindinį, tai gerai. Bet svarbu yra turėti, sakau, tokią veiklą, kuri į tavo gyvenimą atneštų pozityvumo, kantrybės. Nu, skill buildingas toks, kad tu darytum ir jaustumės, kad darai kažką svarbaus, o ne tik degini valandas. Nes degint valandas tu visą laiką suspėsi. Degint valandas labai lengva. Gali daryti ten bet ką, jo degintas valandas. O turi apturėti meaningful tikslą, apturėti meaningful life, yra daug geriau, daug patogiau. Daug smagiau yra apturėti meaningful life, karočiu. Nes meaning tai ir yra prasmė, karočiu. Turi ieškoti tos prasmės gyvenime. Nes jeigu pasileisi į tokias filosofijas, kaip kad gyvenimas beprasmis, kad čia neapsimoka nieko daryti, kad čia viskas šūdas, čia viskas prikolas. Taip yra biški prikolo gyvenime, bet ne viskas, žinai. Jeigu pasileisi tokias filosofijas, tai po to labai bus sunku, nachui, atskirt, kas yra realybė, kas yra ne. Bus sunku atskirt. Parūkyti reikia, karočiu, net pridusau čia be bazarindamas, nachui. Bet reikia parūkyti. Elektronkė biški iš viso. Tai rūkau, karočiu, paprastas cezus. Nes biški užpys elektronkė.
Ble, lūpas suskilinėjusios. Tai va, kas dar žiūri šitą videką, respektas. Gildenam toliau, dar biškį liko kelio iki namų. Tai kaip ir sakiau, kalbėjom apie prasmę, apie skill buildingą, apie pozityvumą. Va, apie pozityvumą galima daugiau papasakyti. Ką turiu omeny pozityvumas, tai turiu omeny įsivaizduoju, kad esi, nu, grinai viskas aplink tave yra ledas. Ir tu rankose turi tokią šilumėlę mažą. Ta šilumėlė yra, kročio, pozityvumas. Šiluma, ta ugnelė tokia. Ir tu ją turi, žinai, narsinti, kročio. Turi ją padaryti didesnę ugnį, kad jinai neužgestų. Tai čia gal yra pozityvumas. Rūpintis kažkuo, tai... Tai va. Nes, nu, matai, kročio, nežinau, aš vis tiek manau, kad kažkur tai mano amžiaus žiūri. Žmonės vyresni nežiūri, žinai. Tai mano amžiaus žmonėm vis tiek reikia kažkaip būti savarankiškam, kažkaip pasigaminti tą pinigą, nors ir nėra tas pinigas viskas gyvenime, bet jį reikia mokėti pasidaryti. Negali tiesiog gyventi iš kitų visą gyvenimą. Nes reikia būti savarankiškam. Nesi vyras, jeigu nesi savarankiškas. Gali būti maža mergaitė, berniukų. Bet nesi vyras, jeigu nemoki pasigaminti savo to pinigo. Nemoki tas duonas su savo užsidirbti. Reikia būti savarankišku. Nes kas iš to, kad tu iš kitų gyveni ir šūdą mali. Tai kiti tiesiog už tave dirba. Toks tu ir bičas, karočia. Toks čia ir produktyvumas. Gali, aišku, su tėvais gyventi ir ten, tarkim, tau nepavyksta užsidirbę. Tu bandai, darai kažką. Nes su laiku ar kažkaip su sėkmė gal ateis tas pinigas. Žinai, čia tas pinigas dar nereiškia. Da huja. Reikia tiesiog, kročio, kiekvieną dieną įdėti pastangų į kažką. Nes tai susiaurina tave. Susiaurina tave, tai tame ir bairis, kad reikia, kad tave susiaurintų kažkas. Kad turėtum nišą, kad turėtum kelią kažkokį. Nes daryti viską ir daug, ir bet kaip, ir laisvai, tai nieko iš to ir nesigaus, karočio. O kai esi susiaurintas į kažkokią tai poziciją, tada žinai, ką daryti. Arba bent jau bandai išsiaiškinti, ką daryti. Turi kažkokius rodmenis, turi matmenis kažkokius gyvenime ir apskritai. Nu jau čia 2 minučių rantas, tai gal 2 minučių ir užteks.
Tai va, kas dar žiūrėjo iki galo, respektas. Nežinau, kada kitas vlogas, bet čia Sunday Special, karočiui. Tai va, Sunday Special toks. Gero likusio savaitgalio. Jo liko nelabai daug ir gero ateinančios, geros ateinančios savaitės, produktyvios, pozityvios. Turėkit kantrybės, nes per metus nesigaus. Aš anksčiau irgi galvodavau, kad ai, čia per metus mano vizija išsidėlios kaip reikia. Bet per metus vizija neišsidėlioja, kročiui, per metus planas neišsidėlioja. Išsidėliojasi dienai iš dienos, dienai iš dienos. Per metus dažniausiai. Tai va. Tiek, duom vieną minutę, užteks, davai.